Hamburg. I'm in Hamburg. An elevator to watch the panorama. Važiavau į panoraminį liftą, bokštas, rotušės. Atrodo, kad buvo sugriautas antro pasaulinio karo metu. Ten televizijos bokštas. Čia kita Hamburgo pusė, ten matosi uostas pro trapelę. Vakus grožis. Šitai kaip buvo sugriautas. Nieko savo. Aš kaip pakilu į tokią aukštę. Dabar sudėtinga. Visada galvoju, kaip žmonės sugebėjo tokį pastatą pastatyti. Tūkstantaisiais metais. Labai fainai, labai įdomu, labai gražu. Štai kur uostas. Linkėjimai nuo Hamburgo, nuo bažnyčios bokšto.